Birželio 9 dieną Kražiuose startavo 4 dienas trukęs istorinis Vyčių rinktinės žygis, skirtas pagerbti Lietuvos etmoną, Vilniaus vaivadą, Žemaičių seniūną, Joną Karolį Chodkevičių. Esu užaugęs Kriūkuose, mano ten gimtinė. Šiaip Kriūkai yra irgi Žemaitija. Žirgai jau mane supa nuo pat vaikystės. Pajust gamtą, pamatyti gamtos vaizdus, pamatyti gyvūniją visą. Tai neapsakomas jausmas. Šiame žygyje aš, kaip sakant, padėsiu, kad žygis vyktų. Padėsiu paruošti žirgus ir josiu gal kažkokias tai atkarpas pasikeisdami. Kadangi turime vieną jauną žirgą, tai jo negalime viso žygio, kaip sakant, jo atvesti, tai teks dalintis. Aš sakyčiau, kad dar tik mokausi tiek joti, tiek žygiuoti. Ir būna tiesiog jodinėjimų. Ir Kernavėjai, ir čia, ir Žemaitijoje, ir kituose žirgynuose, Lietuvos žirgyne. Atvažiavom su visa šeima. Šitam žygį dalyvauju pirmą kartą. Čia šeimos žirgas Viesulas, su juo sportuoja sūnus konkuruose, o mes tai jodinėjom. Dažnai išjoju viena šiaip su žirgu į mišką. Ir kai tu joji su žirgu vienas, tai tartum yra duetas, žirgu ir žmogaus. Ir jeigu aš išėjau anksti ryte, man tai gaunasi tartum meditacija. Tai yra sąlytis su gamta, susiliejimas su gamta, su žirgu, pojūčiai. Na, o čia kartu įprasminimas ir Lietuvos tiesiog istorijos. Žygyje pirmą kartą dalyvavėte, ar esate dalyvavę kituose žygiuose? Ne pirmą kartą, su Lietuva apjuojęs 2015 metais. Dabar buvom Kinkinių kelioniai, važiavom į Anykščius iš Pumpėnų. Šešta kelionė buvo 6 metai iš eilės. Žirgas buvo svarbus Lietuvio gyvenime, todėl dalyvauju ir šidėjas, ir kad patinka. Tai prieš karą buvo 3 gyvūnų rūšys kariuomenėje – šunys, žirgai ir balandžiai. Ir štai subūrėm keleto raitelių grupę ir žadam įveikti apie 150 km nuo Kražių iki Kretingos. Aplankysim daug žymių vietų, piliakalnių, bendrausim su vietiniais žmonėm, jaunimu, šauliais. Ir tokiu būdu populiarinsim Chodkevičiaus vardą, kuris daug skambių pergalių laimėjo, ypatingai Salaspilį, Chotinę, prie Smolensko. Ir tai yra mūsų pasididžiavimo vertos asmenybės. Ir šįmet minint ir jo mirties, ir jo pergalingo mūšio Chotinę 400 metų jubiliejų, šitas žygis tam ir skirtas. Sakau, tai lietuviškai užrašykit labas. Ne, sako, čia Švedija. Čia Ikeja. Tai kokios mintys išėjus iš Ikejos parduotuvės, kad Lietuva išeina iš Vilniaus? O čia atvažiavęs į Kražius, kad čia Lietuva sugrįžta. Mes labai džiaugiamės ir iš tikrųjų mums labai smagu tokia graži iniciatyva, pagerbiant ir Chodkevičių, ir Kražius. Ir ačiū Mariui, kas organizavo, ir iš savo pusės mes norim įdėti, kad pasistiprinti kelionėje. Čia bus žygeiviams lauktuvės. Į kelionę, o čia bus žirgams. Taip, iš tikrųjų, tai jums sveikatos netruktų ir žirgams netruktų sveikatos. Aišku, anksčiau žygiai būdavo daug didesniai. Tai manau, atlaikysit ir jūs, ir žirgai. Sėkmės jums. Kad tie palankus dievai būtų jums. Aš prašau dievų ir protėvių globot žygio metu ir sėkmingai sekmadienį 11 val. Joti Kretingą, kur Jonas Karolis Chodkevičius buvo miesto įkūrėjas. Džiaugiuosi, kad bus palydyti. Džiaugiuosi, kad dievai davė gerą orą. Vakar nuplovė kelius, nedulkės. Ir žirgam išmėginimas. Mes pristatysim jodami ir tuos žirgus, kurie atlaikė tos mūšius, kur nešė mūsų karius į mūšio vietas. Ir tikėtina, kad joja pats Jonas Karolis Chodkevičius žemaitukų.